Patį dvarą tai mes pirkom iš paskutinio savininko palikuonių. Ir nuo to dvaro iš tikrųjų ir mūsų to ūkio ir tokio kaip dabar yra tas ūkis ir istorija pasidėjo, nes jis kažkaip įpareigojo daryti, tvarkyti taip, kaip buvo, nes čia visą laiką čia tam dvare buvo veikiantis ūkis irgi toks su gyvuliais. Buvo chemizuotas ūkis ir labai gaudavosi, kiek investuoja į tą žemę. Žemės nederlingo Širvintų rajone, kiek mes investuodavom, tai didžiąją dalį reikėdavo gražinti pinigais už paimtas į kreditą trašas, pesticidus, herbicidus visus. O kai perėjome į ekologinę žemdirbystę, tas šiek tiek sumažėjo išlaidos. Kai jau pamatėm, kad koks ekologinis ūkis be gyvulių, tai kaip įsigijom pirmą bandą, tai jau tada matėm, kad iš tikrųjų ūkis atgyjo, tada aplink dvarą, tada ir Highlandai ganėsi, jau iš tikrųjų tada tokia ir edukacija likti prasidėjo, nes dažniau atvykdavo tų Highlandų pasižiūrėti, tai pirkėjai, tai besidomintis tais galvijais. Tai toks va impulsas buvo galbūt, kai ūkiai atsirado galvijai, nes nenaudojant trašų derliai nesublogo pas mus. Mes naudojam kompostą, taikom tokią intensyvę sėjomainą, raudonieji dobilai, žiemkenčiai, ankštinės, vėl vasarojus, vėl pasėjom kažkokius tai dobilus, tai žolynus, tai intensyvi sėjomaina, kažkai derliui tas derliai pradėjo stabilizuotis bent jau tai. Darėm dirvos tyrimus, kas dabar po 7 metų pertraukos, ir pastebėjom, kad rūgštingumas mažėjo, pH daugiau šarmiški negu rūgštus, nors anksčiau buvo tikrai rūgštesni. Truputį padidėjo humuso ir ypač tose pievose, kur ganasi gyvuliai. Tai jau turim taip dokumentaliai tą įrodymą tokį, kad ne vien tik tai laukas gražus, bet mes galim parodyti, kad iš tikrųjų dirvoje liko kažkas po mūsų. Didžiausia paslaptis tai vis dėlto mišraus ūkis. Ir biodinaminiai žemdirbystėje tas yra labiausiai tas apibrėžta, nes dirbamo žemės kiekis turi proporcingai tam tikram gyvulių kiekiui. Mūsų ūkis kaip organizmas veikia, kaip kur viskas kartu suderinta, gyvuliai, augalai, dirvožemis, žmogus ir viens be kito negalėtų funkcionuoti. Kadangi pajamos pagrindinės iš augalininkystės, tai sėjam javus, bet visuose laukuose vis tiek kas kiek tai laiko pasigano gyvuliai. Tai priima mokinukus, kai jie nori susipažinti su žemės ūkiu. Tai iš rajono mokyklų ekskursijos ir iš darželio atvažiuoja vaikučiai. Dabar net ir kaimo vaikai yra tikrai nutolę nuo to žemės ūkio, kai sakom.